Audrius Bičiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki visi. Pradedam. Liūdni reikalai. Ja, liūdni valgi. Ir aš jau čia prieš kurį laiką, kai sakiau, kad viskas liūdnai eina, aš vis tikėjausi, kad galbūt pavyksto liūdnumą išvengti. Bet dabar, žinai, vat, čia, aš pats tiesiog pasiskaičiau, ką pastarosim tiesiog dienom, žinai, jau net ne šią savaitę šneka, na, šiaip jau pagrindiniai lyderiai. Ir regionų, ir pasaulio, nu, ir visi tai vieną ir tą patį žodį sako, tai čia esmės mes rėdam link karo, kurio nieks nenori. Nu, atgrinai, nu, vakar Britanijos generalinio štabo viršininkas ir aukščiausios Britanijos kariškis, Nikas Karteris, keturių žvaigždžių generolas, jisai davė interviu radijui. Ir čia Times paraspausdino, žinai, kad, nu, jis taip ir sako, kad atsitiktinio karo su Rusija pavojus didžiausias per dešimtmečius. Ir kaip visai atkreipė dėmesį, kad iki šiol buvo du tokie atvejai, nu, šaltojo karo istorijoje, tai yra pirmiausia Kubos raketų krizė, o paskui šitas 83 metai pratybos Able Archer NATO, kada jau Rusai buvo prikrovę kelnes ir buvo pasirengę vos nespaus raudoną mygtuką, žinai. Tai dabar jų vertinimų yra, tiesiog, jo vertinimų situacija yra panaši. Nu, ir būtent kaip yra, kad na, visi supranta, kad abi pusės karo šiaip jau nenori. Bet tiesiog viskas rėda į tą pusę, na, čia jau aš nuo savęs pridėčiau lygiai kaip prieš pirmą pasaulinį karą. Niekas jo nenorėjo, o jis ėmė bjaurybę ir ištiko, nes nu, taip viskas susidėsti, kada žaidžiančios pusės tiesiog pačios nustoja kontroliuoti situaciją, kurią jos sukūrė ir įsivaizdavo, kad jos kontroliuos. Nes, tarkim, aš manau, kad tai, kas dedasi šiuo metu tiek Baltarusijos Lenkijos pasienyje, tiek Lietuvos Baltarusijos pasienyje, tai jau eina iš po kontrolės tam pačiam Lukašenkai. Neveltui jisai suvarė dabar savo kariškų ten tokią masę, kuri de facto pradeda kontroliuoti šitą masę. Nes nepamirškime vieno paprasto dalyko. Visi tie atėjūnai, visi tie sirai, kurdai, arabai ir visi kiti, jie nėra kokia tai nekaltos avelės, kurias kažkas sugaudė, sukišo į lėktuvą ir atvežė iškrovį pasienį. Jie visiškai sąmoningai ėjo prasiveržti į Europos Sąjungą. Mhm. Tai yra, jie nėra bukas įrankis. Jie ir patys veikia. Ir kada, aišku, kada jų tenai būna 100 ar 200, tai jie nu, nelabai jaukiai jaučiasi kariškio apsupti, bet kai jų yra ten 1,5–2–3 tūkstančiai, jie jau tam pasavarankiška minia. Mhm. Ir kiek baltarusių kariškiai ten jom vadovauja ir juos kontroliuoja, yra didelis klausimas. Mhm. Aš suprantu, kad Lukašenka dabar turi problemą, žinai, kad jam reikia jų atsikratyti kažkaip, tai čia irgi jam yra problema. Nes jie tam pačiam Minską, žinai, gali pradėti siautyti, nes jie tokie, nu, tai jiem nėra skirtumo. Ar baltarusis Lukašenka, ar tai būtų Angela Merkel ir vokietis, jie vis tiek žiūri vienodai iš viršaus į mus žiūri. Mes esam durni europiečiai, nu taip, tie Lukašenka galbūt toks įkietesnis, nes jisai gali, žinai, ir bananų išrašyti. Yeah. Bet, nu, vis tiek supranti, jiem tai yra tiesiog įrankis patekti į savo rojų svajotą. Plius ten veteranų yra, kiek spekuliuojama, neaišku, koks ten kiekis yra. Galima spekuliuoti tiek nori, bet puikiai matosi, kad pagrindinė masė tai yra tai, kaip aš vadinu, kovinio amžiaus vyrai. Mhm. Tai yra vyrukai tarp nuo 20 iki kažkur 40 metų. Tai ar jie kariavo, ar jie tiesiog praėjo kovinį rengimą. Tai žinai, pavyzdžiui, jeigu kurdus kalbėsim, kurdų labai daug. Mhm. Tai jie praktiškai visi yra praėję per pešmergą, tai yra kurdų savigynos pajėgos. Ja, ja. Ar visi ten kariavo, nes šiaip jau Irako Kurdistane jau taika yra labai seniai klausimas, arba tai vis tiek kovinį rengimą praėjo. Mhm. Ir pagal tai, kaip jie veikia, ar pakankamai organizuoti, kaip jie juda tom kolonom, nu matos, kad tai nėra tiesiog šiaip banda paimta. Ir tame judėjime tu išvelgi rikiuotės pagrindų kažkokiu, nu, ne? Jie bent jau sugeba, tarkim, jeigu eina, tarkim, gatve kažkur tai arba keliu, jie neįsitrikia gabalais kažkokiais, jie eina normaliai supranti koloną. Mhm. Tai yra, jie bent jau turi instinktą, kaip koloną eiti, žinai. Ja. Žinai, čia yra tas dalykas, kad žmonės, kurie yra praėję rikiuotės pratybas, tam tikras, ja, tai gali būti praėti 10–15 metų, jeigu tu juos paleisi, kaip ir minėjai, jie po kurio laiko nu, normaliai pradės eiti į koją, nes nu, jie taip įpratę. Mm. Čia kaip dviračių važiuoti. Taip.
Taip, kol kas padrikai, bet žinai, aš manau, kad pati didžiausia problema yra šalia to, vat, kaip tas Britų kur, ginklutųjų pajėgų vadas šneka, kad... Štabo viršininkas. Štabo viršininkas, tai vis tiek ginklutųjų pajėgų vadas yra, de faktinis kariškis. Virš jo jau tik tai premjeras ir, ir jos didenybė. Vat ir ką jisai dar sako, kad skirtingai nuo šaltojo karo laikų, kada būtent po karybų krizės atsirado raudonas telefonas, tai yra, kada Amerikos prezidentas galėjo pakelti ragelį paskambintiesi generaliniam sekretoriui ir atvirkščiai, ar tokiu būdu atsirado galimybė būtent išvengti neprognozuojamo, neplanuoto, nenorimo karo ir konflikto eskalavimo. Dabar tokių dalykų nėra. Bet dabar yra... Labai mėgstama spekuliuoti trilijonas Putino ir parankinių bankuose. Algi, supranti, parankiniai, tai yra, jie yra tik kaip parankiniai. Ne, bet tu supranti, ką aš turiu meniką. Tai, tai tai yra kaip atgrasimas. Taip, dabar, kaip, dabar žiūrėk, tarkim, nei Nausėda, nei Duda negali paskambinti Lukašenkai. Nėra to tiesioginio vadragelio, kad privėt Saša, žinai, ar tenai Aleksandr Ryhravič, čia jau... Bet ar tikrai nėra? Nu, iš to, ką šneka tiek patys šitie politikai, tiek visa aplinka, nu, nėra girdėta, kad būtų kažkoks tik kontaktas buvęs tiesioginis. Nu, galiausiai vien tai dalykas, kaip Lukašenka siautėje rėkvoje, matos, kad jisai irgi, jisai irgi neturi informacijos, ką pas mus ir ką Varšuvoje galvoja. Na, aš manau, kad viena didžiausių priežasčių... To nesusišnekėjimo su Lukašenka, iš mūsų pusės ir jo nesusišnekėjimo su mumis, kad mūsų politikai masto kitom kategorijom negu jisai, ir savo ruoštų jisai masto kitom kategorijom negu mūsiškiai. Ką aš turiu galvoju, žiūrėk. Skirtingai nei Lukašenkai, nei mūsų, nei Lenkų, nei kitų demokratinių valstybių politikams, nėra tekę galvoti apie išgyvenimą ir valdžios išsaugojimą. Pas mus netgi, jeigu tu būni išrinktas prezidentu, tu puikiai žinai, kad dvi kadencijos ir viso gero. Lygiai tas pats ir Lenkijoje ir visur kitur. Tai yra toks dalykas, kaip viso savo veikimo planavimas remiantis į valdžios išlaikymą ir fizinį išgyvenimą demokratinėse valstybėse nebeegzistuoja. Pas Lukašenka atvirkščiai. Jisai puikiai žino, nuo pat pradžių, kad jisai atėjo į valdžią kartą ir visiems laikam, kaip feodalinis valdovas. Taip. Ir jisai turi tą išgyvenimo instinktą, tokį, turbūt netgi, sakyčiau, gyvulišką, nes be kurio jisai būtų seniai suvalgytas, kaip būtų suvalgomi ir paskerdžiami tie patys viduramžių feodalai. Dėl to jis augino savo opričniną, kurią labai simpingai užsiaugino. Tai be abejo. Tai nes ir visą dalyką darydavo. Galiausiai, žinai, prisiminkim, tarkim, kunigaikštį Vytautą ir visus tos totorius ir karaimus. Kas tai buvo? Tai buvo jos meninė gvardija surinkta iš svetimųjų, kurie negalėjo įeiti į suokalbį su lietuviais. Taip. Ir tokiu būdu jie būdavo visiškai priklausomi, jų likimas priklauso nuo valdovo likimo. Taip. Patys geriausias sargai. Taip. Lygiai taip pat Lukašenka pas save tokius išvedė tą omoną ir vadamasias specialiųjų operacijų pajėgos, kurios de facto yra tiesiog lengvėjai pėstininkai, bet tai yra toks elitas, kuris jam asmeniškai atsidavęs. Ir kitur tas dalykas, nu, Putinas susikūrė tą savo Rosgvardiją, kur ir pastatė vadovo savo būsės men sargybinį, žinai, kuris dabar yra vienas iš ten tų 5 ar 6 Kremliaus bokštų de facto paviršės, nes nu, ten taip yra žaidžiama. Aš sakau, būtų geriausia, jeigu kokie tarkim, vidurinių amžių ir naujųjų amžių istorijos specialistai, gal net naujųjų amžių, tai yra renesanso laikais, gerai dokumentuota ir skirdinės tai daug dar tokios. Specialistai tiesiog pradėtų konsultuoti mūsų politikus, kokia yra valdovo logika. Žinai, čia vienas mūsų patronų paprašė paspekuliuoti, kas būtų, pavyzdžiui, jeigu karinis konfliktas tarp Lietuvos ir Baltarusijos. Aš šiaip niekada per daug Baltarusijos konkrečiai ginkluotojom pajėgom nesidomėjau, kadangi, nu, aš žinau, kad jos yra tokios, na, ne kažką. Na, aš padėjau taip, vat, praleidau vakar ir šiandien pusdienį, skaitydamas visokus jau rimtesnius tokius tyrimus ir apžvalgas. Na, ir aš supratau vieną paprastą dalyką, kad Lukašenka tiesiog bijo. Jis, Baltarusija neturi normalių ginkluotojų pajėgų, kurios galėtų pajėgios atremti net tai, kad Lenkijos,
jau netgi Lietuva su Latvija galėtų jam pakankamai sukelti didelių galvos skausmų. Mhm. Net ir be tankų? Oje. Yeah. Va, tai vienintelis dalykas, ko mums trūksta, tai yra tankai. Mhm. Bet šiaip žiūrėk, vat, tiesiog pasižiūrėkim truputėlį į skaičius. Vienu žodžiu. Turiu meni, kad jo kariuomenė yra daugiau opryšinė negu, taip, negu konvencinė. Taip, taip, taip. Žiūrėk, yra paprastas dalykas, tarkim, nu, bendras čia pagrindinis, nu, ką aš radau internete, o to daug maž suvesiniai skaičiai, Baltarusijos ginkluotųjų pajėgų yra 17 metai, tai yra 4 metų senumą skaityk. Uh-huh. Ir aš gerai žinau, kad po to dar pernai metais ar už pernų metų pabaigoje jisai dar labiau mažino savo ginkluotosias pajėgas. Nu, pinigų neturi, nu, tiesiog fiziškai pinigų neturi.